Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Ram Rama Hare Hare. Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Ram Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Ram Rama Hare Hare. Krishna, Yadavaya Namaha. Hari Haraya Nama Krishna, Yadavaya Namaha. Yadavaya Madhavaya Keshavaya Namaha. Gopala Govinda Ram Shimadhusurana. Giridhari Gopinath Madana Mohan. Sri Chaitanya Nityananda Shri Advaita Sita. Hari Guru Vaishnava Bhagavata Gita. Shirupa Sanatana Bhatta Raghunatha. Shirupa Sanatana Bhatta Raghunatha. Shiva Gopala Bhatta Dasa Raghunatha. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Nitai Gaura Chandra ki jai, Shrimad Bhagavad Gita ki jai, Srila Prabhupada ki jai. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. So thank you all for gathering today. And is anybody here for the first time? No. Okay. So welcome back. Thank you for coming. Today I was requested to speak on the topic of
Prabhupada Nectar. Šiandien manęs paprašė paskaityti paskaitą tema Šilos Prabhupados nektaras. So that's a endless topic, actually. Ir iš tikrųjų tai begalinė tema. The most inspiring thing on any spiritual path is the example of the great saints. Ir pats didžiausias įkvėpimas dvasiniai praktikoje yra didžiųjų šventųjų pavyzdys. So hearing about their lives infuses us with enthusiasm. Taigi klausytis apie jų gyvenimą iš tikrųjų suteikia mum entuziazmą. And there's many things I could say, but I'll just speak on two principles. Yra daugybė dalykų, kuriuos galima būtų paminėti, bet aš paminėsiu tik du principus. I mainly know Srila Prabhupada through his writings. Aš paprastai Šilą Prabhupadą žinau pagrindai iš jo knygų, iš jo raštų. I don't claim to know Srila Prabhupada completely. Ir aš tikrai neteigiu, kad žinau pilnai Šilą Prabhupadą. But enough I know about Srila Prabhupada that I've given some major portion of my life for his service. Aš pažįstu Šilą Prabhupadą tiek, kiek aš jam atidaviau savo didžiąją dalį gyvenimo. And we also know about Prabhupada from the memories of his disciples. Taip pat mes žinom apie Šilą Prabhupadą iš jo mokinių prisiminimų apie jį. And about memories of others who were, remembrances of others who met Prabhupada. Ir taip pat kitų, kurie buvo sutikę Šilą Prabhupadą. So, the theme is developing our Krishna consciousness in the association of devotees. The theme of The theme, yeah. Taigi paskaitos tema bus kaip lavinti savo Krishnos sąmonę atsidavusi draugijoje. And there's two principles from Prabhupada's example which I'd like to take. Ir yra du pavyzdžiai Šilos Prabhupados pavyzdžio gyvenimo, kuriuos aš norėčiau paminėti. So I'll get into that soon. First we'll read from Bhagavad Gita. Taigi aš tai paminėsiu netrukus, bet pradžioj paskaitysim Bhagavad Gita. And we'll read from chapter 6. Ir This chapter is called Dhyana Yoga. paskaitysime iš 6 skyriaus, kuris vadinasi Dhyana Yoga. And we'll read a text. I don't remember what text that is. Where's the text where the fall down of the imperfect yogi? No. Not in the beginning. Aha. Okay, so text 41 and 42. Prapya punya kritam lokan ushitva shashvati samaha shuchinam shrimatam gehe yoga brashto bijayate. The unsuccessful yogi, after many, many years of enjoyment on the planets of the pious living entities, is born into a family of righteous people or into a family of rich aristocracy. 41 6 skyriaus tekstas. Po daugybės laimingo gyvenimo metų doringų gyvųjų esybių planetose nevykėlis jogas gimsta teisuojo arba turtingoje aristokratų šeimoje. Atava yoginam eva kule bhavatiti matam etadhi durlabhataram loke janma yadidrisham. Or he takes his birth in a family of transcendentalists who are surely great in wisdom. Certainly such a birth is rare in this world. Arba, jei po ilgai trukusios jogos praktikos ištinka nesėkmė, jis gimsta retos išminties transcendentalistų šeimoje. Bet žinoma, mažai kam šiame pasaulyje tenka toks gimimas. Srila Prabhupada's purport. Birth in a family of yogis or transcendentalists, those with great wisdom, is praised herein because the child born in such a family receives a spiritual impetus from the very beginning of his life. It is especially the case in the Acharya or Goswami families. Such families are very learned and devoted by tradition and training, and thus they become spiritual masters.
In India, there are many such acharya families, but now they have degenerated due to insufficient education and training. By the grace of the Lord, there are still families that foster transcendentalists generation after generation. It is certainly very fortunate to take birth in such families. Fortunately, both our spiritual master Om Vishnupad Sri Srimad Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Maharaj and our humble self had the opportunity to take birth in such families by the grace of the Lord. And both of us were trained in the devotional service of the Lord from the very beginning of our lives. Later on, we met by the order of the transcendental system. Komentaras. Posmas išaukština gimimo retos išminties jogų ar transcendentalistų šeimoje, nes kūdikis, išvydęs pasaulį tokioje šeimoje, jau pačia gyvenimo pradžioje gauna dvasinį impulsą. Ypač tai tinka pasakyti apie ačarijų ir gosvamių šeimas. Tokių šeimų nariai dėl deramo auklėjimo bei ištikimybės tradicijoms yra labai išsilavinę ir pamaldūs, todėl jie tampa dvasiniais mokytojais. Indijoje yra daug tokių ačarijų šeimų, bet šiais laikais jos išsigimė dėl auklėjimo ir švietimo stokos. Vis dėlto viešpaties malonė dar yra šeimų, kuriuose iš kartos į kartą išauginami transcendentalistai. Gimti tokiose šeimose tikrai didžiulė laimė. Mūsų dvasiniam mokytojai Om Vishnupadai Sri Srimad Bhakti Siddhantai Sarasvati Goswami Maharadžai ir nuolankam jūsų tarnui viešpaties malonė nusišypsojo laimė gimti transcendentalistų šeimoje. Nuo pat vaikystės mus abu mokė pasiaukojimo tarnystės viešpačiui. Vėliau transcendentinio pasaulio dėsniai lėmė mums susitikti. Srila Prabhupada ki jai. Om Ajnanatimirandasya Gyananjana Shalakaya Chakshuruna Militam Yena Tasmai Sri Gurave Namaha Vandeham Shri Guru Shri Yutav Padakamalam Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunathanvitam Tam Sajivam Sadvaitam Savadutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakhanvitamscha Nama Om Vishnupadaya Krishna Prasthaya Bhutale Shmate Sankashanda Sarikari Namane Nama Om Vishnupadaya Krishna Prasthaya Bhutale Shmate Bhaktivedanta Swamini Namane Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Visheshunyavadi Paschatire Shatarine Mukham Karoti Vachalam Pangong Langahayate Girim Yat Kripatamahang Vande Shri Guru Dinataranam Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. I offer my respectful obeisances to the assembled Vaishnavas and Vaishnavis. Aš siūlau savo pagarbius nusirinkimus Vaishnavam ir Vaishnaviam. Vancha Kalpaturubhyascha Kripas Sindhubhyeva Patitanam Pavinabhyo Vaishnavabhyo Namaha. I pray for your blessings that I can speak in a way that is appropriate and uplifting for us. Aš prašau, maldauju jūsų palaiminimo tam, kad galėčiau kalbėti tinkamu būdu. Hare Krishna. So again, we'll on the basis of being inspired by Prabhupada's example, on the inspiration of Prabhupada's example, we'll talk a little bit about developing our relationship with Krishna in the association of devotees. Taigi tam, kad įsikvėpti Šrilos Prabhupados pavyzdžių, mes padiskutuosim, kaip praktikuoti Krishna sąmonę atsidavus bendrijoje. So, Prabhupada is given in ISKCON, everyone is familiar with the meaning of ISKCON, yeah? Taigi turbūt daugelis girdėjo tokį pavadinimą ISKCON. It's International Society for Krishna Consciousness. Tai aiškiai tarptautinė Krishna sąmonės religinė bendruomenė. So Prabhupada, for the ISKCON movement, he gave 7 purposes. Taigi ISKCONo judėjimui Šrila Prabhupada davė 7 tikslus. Maybe can anyone mention one of those purposes? We can go one at a time. Ar gali galbūt kas nors paminėti bent keletą ar vieną po kito? Yeah, one. Paminėti. One of the, yeah. To distribute knowledge about Krishna and his energies to the public. To distribute knowledge of Krishna. Taigi platinti Krishnos
sąmonės veiklą. And another is to create a more simpler, natural way of life. Kitas tai sukurti paprastą ir natūralų gyvenimo būdą. To bring the members of the society closer together. Tai suburti bendruomenės narius kartu. Around the service of Krishna. Ir bendrauti aplink tarnystę Krishnai. And to distribute literatures that promote these goals. Ir platinti literatūrą, kuri skatina šios tikslus. So actually the central point of all of these purposes is to create a facility for the association of devotees. Taigi iš tikrųjų pati esmė visų šitų tikslų tai yra tiesiog sukurti vietą, kur atsidavę galėtų bendrauti. Prabhupada gave the example of the stock exchange. Tai Šrila Prabhupada gal pavyzdį į kaip ir stock exchange, like akcijų biržos, ne biržos, akcijų. Like in New York, they have the stock exchange. People. What do you mean stock? Like stock market. Yeah. Oh, so there, people come together so that they can exchange money. Taigi žmonės susirenka tam, kad apsikeis pinigais. But here in Krishna consciousness movement, the people come to exchange and grow their faith in Krishna. Bet čia žmonės susitinka tam, kad apsikeisti ir augti Krishnos sąmonę. Yes, we exchange our faith with each other. Mes keičiamės tikėjimu vieni kitų. So, the first principle I would like to point out is appreciating the past. Ir pirmasis principas, kurį norėčiau pabrėžti, tai yra praeities įvertinimas. So, rather than dwelling in the past, we want to appreciate the past. Vietoj to, kad gyventi praeitimi, mes turime ją išmokti gerbti. So there's a story in the Bhagavatam of Narada Muni. Taigi yra istorija Bhagavatam apie Narada Muni. He, when he was 5 years old, does anyone know what happened? Kai jam buvo 5 metai, ar kas nors žinot, kas jam nutiko? Yeah, his mother died. Jo mama mirė. By a snake bite. Jai įkandus gyvatę. So that's a very difficult situation, especially for a young child. Ir tai jaunam vaikui labai kebli situacija. But he was fortunate to have association with great saints called Bhaktivedantas. Bet jam labai pasisekė gauti Bhaktivedantų didžiųjų išminčių bendravimą. And the Bhagavatam says, Bhaktanam shamabhipsata anugraham manyamana. It means that he was, by their association, he was sure that whatever is happening in his life is for his benefit. Taigi jų bendravimo dėka jisai suprato, kad bet kas, kas nutiks jo gyvenime, bus jo naudai. So he got hope from the words of the Bhaktivedantas. Taigi jis turėjo tikėjimą į Bhaktivedanto žodžius. And see, Bhakta anugraham manyamana. He took it that this is actually Krishna. He's always trying to make good fortune in the life of his devotees. Krishna is trying to do that. Kad iš tikrųjų Krishna, he's trying to create good fortune kad Krishna tiesiog sukuria gerą sėkmę in the life of his devotees. Jo atsidavusių gyvenimą. So he took that this tragedy as the mercy of Krishna. Taigi jis priėmė šią tragediją kaip Krishnos malonę. Later in the Bhagavatam, it says that people come together by the force of destiny. Ir toliau Bhagavatam rašo, kad žmonės kartu susitinka likimo valia. We gather in societies, in families, as friends. Mes susitinkam bendruomenėse, kaip draugai, kaip šeimos. And the current of time carries us together, carries us for some distance. But in that river of time, again, we become separated. So one of the most difficult things is to associate with those who we consider most dear to us. To keep the association of those we feel dear.
išlaikyti bendravimą su tais, kurie mums yra labai brangus. Because time represents the will of the Supreme Lord. Nes laikas reprezentuoja aukščiausio Dievo ašmens, reprezentuoja aukščiausio Dievo ašmens. And nobody can overcome that. Ir niekas negali to įveikti. So, Narada Muni, on the basis of this knowledge, Šių žinių pagrindų Narada Munijus, he took strength of heart, jisai įgijo stiprią širdį and he started walking toward the north. ir iškeliavo į šiaurę. This is the direction which the people who take up spiritual life, this is the direction they go. Tai kryptis, kurie iškeliauja dvasinę kryptim pasirinkę keliauti žmonės. So now we'll look at the example of Chaitanya Mahaprabhu. Tai labai pažiūrėsime į Chaitanya Mahaprabhu pavyzdį. So when he was still young, only 24 years old, he accepted sannyas. Kai jis buvo 24 metų visai jaunas, jis priėmė sannyasą. He shaved his head and took on the sannyas robes and danda. Jisai nusiskuto galvą ir užsidėjo sannyasą drabužius ir priėmė dandą. And his intention was, in taking sannyas, to go to Vrindavan and settle in Vrindavan. Ir jo tikslas priimti sannyasą buvo tiesiog iškeliauti į Vrindavaną ir pasilikti Vrindavaną. And of course to rejuvenate Vrindavan. Ir taip pat atgaivinti, suteikti gyvybės Vrindavaną. So he was traveling with Nityananda Prabhu. Taigi jis keliavo kartu su Nityananda Prabhu. And Nityananda Prabhu diverted him from the path. Ir Nityananda Prabhu nukreipė jį iš tikrųjų nuo kelio. He took him to Bengal. Ir jį nuvedė į Bengaliją. And there they came upon the banks of the Ganga. Ir kai jie pasiekė Gangos krantus, And Advaitacharya was there. ir ten buvo Advaitacharya. His home was in Shantipur. Jo namai buvo Shantipūras. And the Advaitacharya, when Mahaprabhu saw Advaitacharya, he said, Advaita Prabhu, what are you doing here in Vrindavan? Ir kai Chaitanya Mahaprabhu pamatė Advaita Prabhu, jisai paklausė, ką tu veiki Vrindavane, Advaitacharya? And Advaitacharya told him, no. He understood that Advaitacharya understood Nityananda Prabhu has done some trick. Ir Advaitacharya Prabhu suprato, kad Nityananda Prabhu padarė, tokį triuką. And he said, but my Lord, wherever you are, that is where Vrindavan Ir is. jis jam atsakė, mano viešpatė, ten, kur esi tu, ten yra ir Vrindavanas. So then they went to the home of Advaitacharya, and all the Bengali devotees had gathered there. Taigi, jie susirinko, jie nuėjo pas Advaitacharya Prabhu į namus ir visi Bengalų atsidavę susirinko ten. And they were all very sad. They were lamenting that Mahaprabhu had taken sannyas. Ir jie visi labai pergyveno, labai liūdėjo, kad Chaitanya Mahaprabhu priėmė sannyasą. One of the most outstanding features of Mahaprabhu was his beauty. Viena iš neprilygstamų savybių Chaitanya Mahaprabhu buvo jo grožis. Especially his hair. He had long hair. Ypač ilgi, gražus plaukai. So Prabhupada said he was the original hippie. Tai Srila Prabhupada jį vadindavo tikruoju hipiu. In other words, and that's why so many hippies are joining. Yeah? Ir vien dėl to turbūt daugybė hipių prisijungia. So he shaved off his head, and devotees were crying simply because he lost his hair. Taigi jisai nusiskuto plaukus ir daugybė atsidavusių verkė vien dėl to, kad jis nusiskuto Such a plaukus. beautiful young man. Toks gražus jaunas jaunuolis. And of course they thought they will lose his association. Ir taip pat jie galvoja, kad nebegalės su jo bendrauti. But Mahaprabhu is so sweet and kind to his devotees. Bet Mahaprabhu yra toks mielas ir maloningas savo atsidavusiam. He glanced at them with, he looked at them with a merciful glance and smiling face. Jisai jos nužvelgia labai gailestingų ir maloningų žvilgsnių. And then he began doing kirtan. Ir jie pradėjo kirtaną. And they danced and sing in ecstasy. Ir jie šoko ir dainavo ekstazę. Sachimata was there. Sachimata buvo ten. Sachimata is Chaitanya Mahaprabhu's mother. Sachimata yra Chaitanya Mahaprabhu mama. And after the kirtan, she said, I have one request. Ir pakirtano jį pasakė, aš turiu vieną reikalavimą. Tumi yahan kaha ami tahan rahiba, tumi ye agya kara se takariba. This was Mahaprabhu's reply. Tai buvo Chaitanya Mahaprabhu atsakymas. He said, whatever you ask me to do, I must do that.
Ir jis atsakė, kad ir ko tu manęs beprašytum, aš privalau tai įgyvendinti. Because this body, it doesn't belong to me, it is yours. Nes šis kūnas man nepriklauso, jis yra tavo. You have cared for me and brought me up. Tu manimi rūpinaisi ir mane užauginai. And I cannot repay you in millions of lifetimes. Ir netgi milijonais gyvenimo aš tau negalėsiu atsimokėti. So, whatever you order, I will carry that. Kad ir ką man nurodytum, aš tai gyvendinsiu. So this demonstrates Mahaprabhu's humility. Ir tai demonstruoja Chaitanya Mahaprabhu nuolankumą. His plan was to be in Vrindavan. Jo planas buvo būti Vrindavane. But Sachimata said, do not do like your older brother did. Bet Sachimata atsakė, kad nesielk taip, kaip tavo vyresnis brolis. Vishvarup took sannyas and he left. Vishvarupa priėmė sannyasą ir paliko. I don't see him anymore. Aš jo nebematau. But I request you, don't go to Vrindavan, stay in Jagannath Puri in Nilachala. Bet aš prašau tavęs, neik į Jagannath Puri, pasilik Nilachala. So she remained in, yeah. You got it? Nilachala yra. That's Jagannath Puri, yeah. You should stay in Nilachala. So she dropped a bomb. Taigi jie numetė bombą. So what did Mahaprabhu do? Taigi ką čia Mahaprabhu darė? Did he spend the rest of his time in frustration? Ar jis liko sutrikęs? Did he blame Nityananda Prabhu that he misled me? Ar jis pradėjo kaltinti Nityananda Prabhu, kad jį nuvedė į šalį? That because of Nityananda now I have to follow this order? Kad dėl Nityanandos aš dabar turiu sekti šio nurodymu? My whole plan in taking sannyas was to go to Vrindavan. Mano visas planas priimti sannyasą buvo tiesiog nuvykti į Vrindavaną. But in this circumstance, Mahaprabhu accepted it that this is the Lord's will. Bet aplinkybių dėka Chaitanya Mahaprabhu priėmė, kad tai yra Dievo valia. He didn't think, because actually Mahaprabhu, he was a great scholar. Iš tikrųjų Mahaprabhu buvo didis išminčius. And once he met Keshava Kashmiri in Navadvip, Ir kai jis Navadvipai sutiko Keshava Kashmiri, Keshava Kashmiri spoke 100 verses of poetry. Keshava Kashmiri jis padeklamavo 100 posmų poeziją, eiliuotų posmų. Spontaneously, he just created that. Spontaniškai tiesiog sugalvojo tai. And Mahaprabhu could identify mistakes in particular verses after hearing that and remember. Ir iš to 100 tam tikrose posmuose jisai galėjo pažinti klaidas jo padarytas. We can't even imagine such a powerful memory. Ir mes negalime net įsivaizduoti, net pagalvoti apie tokią galingą atmintį. So he could have said to Sachimata, Taigi jis galėjo atsakyti Sachimatai. Excuse me, I know so much more than you. Galėjo pasakyti, atleiskit, aš žinau daug daugiau nei jūs, nei tu. How can you order me like this? Kaip tu gali man taip nurodinėti? Yeah. So he actually, instead of becoming proud, he became humble. Vietoj to, kad jis taptų pasipūtus, jis priėmė nuolankę padėtį. And when a person has the mood of humility, of submission, Kai žmogus turi nuolankę nuotaiką, paklusnumo nuotaiką, he's able to see the will of Krishna, the hand of Krishna in different circumstances. tuomet jis įvairiose aplinkybėse pastebi Krishnos ranką. So he took it that, okay, now I have to experience Vrindavan in separation. Taigi jis suprato, kad gerai, aš dabar turiu patirti Vrindavaną išsiskyrime. And I will live in Jagannath Puri and enthuse all the devotees, inspire the devotees. Aš tiesiog gyvensiu Jagannath Puryje ir visus įkvėpsiu. So Prabhupada, in the beginning of Srimad Bhagavatam, what is the first thing he gives us? Taigi pačioj Srimad Bhagavatam pradžioj Šrila Prabhupada apie ką mums kalba? What does he write before he translates the verses? Prieš pradedant versti posmus. He gives us the life sketch of Chaitanya Mahaprabhu. Jis mums pateikė gyvenimo santrauką Chaitanya Mahaprabhu. Has everyone seen that? It's about 40 pages in length. Ar kas nors skaitėt, ar kažkas matėt 40 puslapių prieš Bhagavatam? So why does he do that? Kodėl jis apie tai kalba? Because he wants to show us the qualities of a Bhagavata. Nes jis nori mums parodyti Bhagavatos pavyzdį. And the main quality of a Bhagavata Ir pagrindinė Bhagavatos savybė is yra, that he can see the will of Bhagavan. kad jis gali matyti Bhagavano valią. So therefore Prabhupada spent major portion of his time in translating the purports to Srimad Bhagavatam.
Taigi Mahaprabhu praleido, Srila Šrila Prabhupada. Prabhupada praleido didžiąją gyvenimo dalį versdamas Šrimad Bhagavatam pošmus. Chakshur unmilitam yena tasmai Shri Gurave namaha. So the Guru is the one who gives us the vision. Taigi guru yra tas, kuris suteikia mums regą. We can have, there's preachers, there's leaders in our movement. Taigi yra lyderiai, yra pamokslautojai mūsų But judėjime. a guru is someone who gives a vision. Bet guru yra tas, kuris suteikia mums regėjimą. So he gives us the Bhagavatam. Taigi jis duoda mums Bhagavatam. They're like our lenses, our spectacles. Tai yra kaip mūsų lęšiai, mūsų akiniai. In a letter to Guru Das, Prabhupada wrote, Taigi vienam iš laiškų Guru Dasai Šrila Prabhupada rašė: all blessings for your noble service attitude. Visi palaimimai tavo iškilniai tarnystės nuotaikai. The key to progressing in Krishna consciousness Ir paslaptis progresuoti Krishna sąmonėje is to serve Krishna yra tiesiog tarnauti Krishnai, and the spiritual master dvasiniam mokytojui, in a humble attitude. nuolankioj nuotaikai. In humble submission, Nuolankiam paklusime the devotee finds such sweet transcendental pleasure. atsidavęs atranda labai saldžią transcendentinį malonumą. And without tasting this sweet transcendental pleasure, one cannot remain fixed in Krishna consciousness, steady in Krishna Ir consciousness. neragaujant šio saldaus transcendentinio malonumo niekas negali išlikti stabilus Krishna And sąmonėje. Prabhupada wrote that to Guru Das, he wrote there are two effects of tasting this sweet transcendental pleasure. Ir Šrila Prabhupada aiškino tam laiške, kad yra du efektai, kaip two principles. Two effects. Du efektai būtent tos transcendentinės saldžios tarnystės Sweet transcendental pleasure. malonumo tos saldos. Mhm. First one is Pirma, no more interest in the material world. no more. No more. Daugiau jokio susidomėjimo materialiu pasauliu. And the second effect is that one is no longer affected by the inferior energy, Maya. Ir antras efektas, tai yra, kad žmogus, jis nėra paliestas išorinės majos energijos. But the most important point in this letter Bet pats svarbiausias momentas šio laiško is that without humble submission, we cannot actually experience that transcendental pleasure. kad be nuolankaus paklusimo mes negalim pajausti to transcendentinio malonumo. So this humility which Chaitanya Mahaprabhu was demonstrating, Taigi šis nuolankumas, kurį Chaitanya Mahaprabhu demonstravo, when someone is proud of his intelligence, jeigu kažkas didžiuojasi savo intelektu, he thinks he's better than others. jis galvoja, kad geresnis už kitus yra. And the consequences of that Ir pasiekmes viso to yra, is that he cannot take others' instructions seriously. kad jis negali priimti kitų nurodymų rimtai. Yes. So, Srila Prabhupada is pushing his followers, his disciples, to come above the faith that they have in their own skills and abilities. Taigi Šrila Prabhupada stumia savo mokinius ta linkme, kad jie turėtų tikėjimo savo gabumuose ir He's trying to put them above that level. Yeah. above. Yeah, we all of us have faith in our own skills and our intelligence. Okay. But he's trying to push beyond that. That Okay, you don't take shelter of your own skills. Aha. Go farther. Okay, atsiprašau. Šrila Prabhupada stumia, kitaip sakant, pabrėžia, kad mes turėtume peržengti pasitikėjimą vien tik savo savybėm ir gabumais. So I can tell one story. Taigi papasakosiu vieną istoriją. Bhavananda Prabhu wanted to give Prabhupada a very nice present. Taigi Bhavananda Prabhu norėjo padovanoti Šrilai Prabhupadai nuostabią dovaną. So he was in New York, Jis buvo New York'e and he found that there was some rose oil being sold. ir jis pastebėjo, kad kažkur pardavinėjo rožių aliejų. And that rose oil was very high quality, Ir rožių aliejus buvo labai aukštos kokybės, expensive. labai brangus. And there was some, I don't know how many millimeters, maybe 10, 20 millimeters.
milliliters. Ir buvo tik tais gal 20 ml. And so he brought it to Srila Prabhupada. Taigi jisai nupirko tai Šilai Prabhupadai. And he was feeling like, yes, I found the best possible product to give Prabhupada. Ir jis pagalvojo, taip, aš radau patį nuostabiausią, geriausią produktą Šilai Prabhupadai. Such a rare and precious oil. Toks retas ir brangus, prabangus aliejus. And so he put it on Prabhupada's desk. Prabhupada, I have this gift for you. Taigi jis padėjo tai ant Šilos Prabhupados stalo ir pareiškė Šilą Prabhupadą, aš tai jam atnešiau. And Prabhupada said, what do you expect me to do with this? Ir Šilą Prabhupada atsakė, ką tu tikėsi, kad aš darysiu su tuo? And he said, well, I don't know, Prabhupada, please try it and see what you think. Ir jis pasakė, Šilą Prabhupadą pabandykit ir pasakysit, ką manot apie tai. So generally, the way to use it is you just take a little bit on your finger, you just touch it with your finger, and then you smell that. Taigi paprastai, kaip jis yra vartojamas, tai lašelį užsipili ant piršto ir tiesiog pauostai. And it should last for 6 months or a year. Ir tai tas kvapas lieka 6 No. The amount of oil in the bottle. Ir to aliejaus užtenka 6 mėnesius ar metus. So Prabhupada took the bottle and poured the entire bottle in his palm. Taigi Šilą Prabhupadą susipylė visą buteliuką iš savo delno. Then he rubbed it on his head like Ir this. jis įtrynė savo galvą. And Bhavananda was a little shocked. Ir Bhavananda prabhu buvo šokiruotas. And he said, Prabhupada said, it's not bad. Ir Šilą Prabhupadą sako, neblogai. And Bhavananda Prabhu said, well, what do you think, Prabhupada? Is it good for your head massage? Ir Bhavananda prabhu paklausė, kaip man Šilą Prabhupadą, ar tai tinka jūsų galvos masažui? Prabhupada said, it's fine. Ir Prabhupada atsakė, gerai visai. But the oil in Calcutta is better. Bet sako, Kalkutai aliejus geresnis. So he had made so much effort, and he was thinking that his own taste, his own money would endear him to Prabhupada. Taigi jisai tiek daug pastangų įdėjo ir jis pagalvojo, kad jo asmeniniai pinigai, jo asmeninis pastangos nupirš Šilą Prabhupadą. But Prabhupada wanted to push devotees beyond the bodily conception, to bring them beyond the bodily conception. Skatina savo atsidavusius peržengti tą kūnišką koncepciją. So we all have faith in our assets, our skills, our intelligence. Taigi mes visi turim didelį tikėjimą savo intelektu, savo gebėjimais, gabumais, talentais. But until we rise above this, Bet kol mes nepakilšim virš to, and we see how these things actually limit us, ir nepamatysim, kaip tie dalykai mūsų riboja, then we can actually effectively respond to the will of Krishna. tuomet mes galėsim iki tol, tada galėsim mes iš tikrųjų efektyviai atsakyti Krishnai. So Srila Prabhupada, he received instructions from his spiritual master in 1922 during the first meeting. Prabhupada met his guru in 1922. Taigi pirmą kartą Šilą Prabhupadą gavo nurodymus iš savo mokytojo 922 metais. But he didn't come to America until 1965. Bet jis neatvyko į Jungtines valstijas iki 65. So that's 43 years. Taigi tai užtruko 43 metus. So Srila Prabhupada had, in those 43 years, he had many reasons to lose inspiration. Taigi tos 43 metus jis turėjo daugybę priežasčių prarasti įkvėpimą. In the Gaudiya Math, there was a lot of fighting. Gaudiya Matui buvo daugybė nesutarimų. The Gaudiya Math was the organization started by his guru. Taigi Gaudiya Mata buvo organizacija, kurią pradėjo jo guru. So he could have thought, Jis galėjo pamanyti, all of my senior godbrothers are fighting in the courts. visi mano vyresnieji pešasi tiesiog teismuose. Even Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, one of his disciples was known as the Ganesh of Saraswati Thakur. Taigi Šrila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakuras, jis turėjo netgi vieną tokį savo sekėją, kuris buvo vadinamas Bhaktisiddhanta Sarasvačio
Ganesha. He was so close to Bhaktisiddhanta. Jis buvo taip arti Bhaktisiddhantos. And he would, everything Bhaktisiddhanta dictated, he would write it down and print it in the books. Ir viską, ką Bhaktisiddhanta rašydavo, jis pasakydavo, jis rašydavo į knygas. That's how he got the title Ganesh. Taip jį pravardžiavo Ganesha. But many of these big and learned God brothers, many of them deviated from the instructions of Bhaktisiddhanta. Didžioji dauguma labai ištikimų Bhaktisiddhanto sekėjų, jie galų gale nukrypo nuo. So usually we have the tendency from the instructions of. Nuo nurodymų mokytojų. So we have the tendency to blame the circumstances. Taigi mes turim tendenciją kaltinti aplinkybės. Yeah, because of these people or because of this circumstance, I'm not empowered to achieve my potential. Dėl šių žmonių arba dėl tų aplinkybių aš nesu pajėgus įgyvendinti savo potencialą. And in this way, we actually miss the potential of the present. Ir iš tikrųjų dėl to mes praleidžiam galimybę išnaudoti šios akimirkos potencialą. So the amazing thing what Srila Prabhupada did, Taigi tai, ką tas nuostabus dalykas, ką Srila Prabhupada įgyvendino, he took the instructions from the past jis paėmė nurodymus iš praeities and he carried them all the way with him. For 43 years he carried those instructions and he protected them. Taigi visus tos 43 metus jisai paėmęs nurodymus iš praeities, visą savo tą laiką jos saugojo ir He protected them from the attack of negative circumstances. Jis saugojo jos nuo negatyvių aplinkybių atakų. He protected the instructions in his heart. Jis apsaugojo tos nurodymus savo širdyje. And he brought them into the present wherever he was. Ir jis pasiėmė tos nurodymus į dabartį, kur jisai tuo metu ir buvo. In the same way that Vasudeva and Devaki protected Krishna. Lygiai tokiu būdu, kaip Vasudeva ir Devaki apgynė Krishną. They also did not blame the Jie circumstances. taip pat nekaltino aplinkybių. But they did whatever was necessary and they protected Krishna. Bet jie darė tai, kas yra būtina ir jie apsaugojo. So Prabhupada came to the West with 40 rupees Taigi Srila Prabhupada atvyko į vakarus su 40 rupių. in a very strong determination Su labai stipriu ryžtu. that whatever Krishna provides, I'll make the best use of that. Kad ir ką Krishna man suteiks, aš panaudosiu tai geriausiu būdu. Okay, so the first principle is appreciating the past. Taigi pirmasis principas yra gerbti praeitį, vertinti praeitį. And this principle is to see the potential of the present. Ir šitas principas reiškia, kad reikia matyti šios akimirkos potencialą. Yeah, so spirituality has never... Let's look at how spirituality has spread in the world. Apžvelkime, kaip dvasingumas išplito pasaulyje. So it has never spread on the foundation of assets, money. Okay. Ji niekada neišplito pinigų dėka. Or spirituality has never spread because of strategy. Arba strategijos dėka. But it's always been on the foundation of individual, intense inspiration. Bet ji visą laiką sklido individo dvasinio įkvėpimo dėka. Individual, intense inspiration. Intensyvaus įkvėpimo dėka. So Prabhupada also says that this inspiration is spontaneous and voluntary. Taigi Srila Prabhupada aiškina, kad šitas įkvėpimas yra spontaniškas ir laisvanoriškas. So whoever has the burning desire within them, taigi, kad ir kas turėtų tą degantį troškimą savyje, to carry out the orders of the previous acharyas, įgyvendinti praeities acharyų nurodymus, then the entire creation facilitates that desire. Taigi visa visata leidžia, sukuria galimybės tai įgyvendinti. So we can look at our present situation and we can become hopeless.
Taigi mes galime pažvelgti į savo dabartinę situaciją ir supras, kad mes beviltiški. Or we can look at it with cynicism. Arba galime su cinizmo tokia nuotaika žiūrėti. Or we can look at it as a great opportunity. Arba galime žiūrėti kaip į labai didelę galimybę. So I have been given this program. Taigi aš daviau šią programą, I've been given this particular seva. aš gavau tokią tarnystę tam tikrą, I've been given this sangha. aš gavau tokią sangą. So let me make the best of this opportunity. Taigi pasinaudokime geriausiai šią So galimybę. there are three things which prevent people from reaching their potentials. Taigi yra trys dalykai, kurie neleidžia žmonėms pasiekti savo pilną potencialą. The first Įgyvendinti savo obstacle, potencialą. first obstacle is self-doubt. Pirma kliūtis tai yra abejonė savimi. We think, I've never done this before. Mes galime pagalvoti, aš nieko to nedariau. How will I be able to do this? Kaip aš pajėgsiu tai padaryti? Second one is that one begins working, but he cannot continue because he doesn't have consistency. Antra kliūtis, tai jisai pradeda tai daryti, bet neturi pastovumo. And the third one is that a person doesn't push himself hard enough. Ir trečia priežastis, tai kad žmogus nereikalauja iš savęs pakankamai daug. So what happens when we see a project that turns around and becomes greatly successful? Tai kas nutinka, kad viskas pakrypsta kita linkme ir tampa sėkmingai? In other words, sometimes we see a project, nothing's really happening. Galime pastebėti, kartais projektai nelabai pasiseka. But then something changes and suddenly it becomes very successful. Bet tada staiga kažkas įvyksta ir tai tampa labai sėkminga. So that is the effect of a person who commits. Ir tai yra That is the result. efektas asmens, kuris pasišvenčia tam reikalui. Tai sukuria tas žmogus. So when a person commits to the present moment, Taigi žmogus, kuris pasiaukoja tam momentui, then things start moving. tuomet dalykai pradeda vykti. So we look at Prabhupada's life in 1922. Taigi 92 galime pažvelgti Šilos Prabhupados pavyzdį 920. Met his spiritual master. Jis tada sutiko savo dvasinį. 1933 he took initiation. 923 priėmė iniciaciją. 33. 30? Mhm. 30. He took 11 years. 1944 he started Back to Godhead magazine. 44 metais jis pradėjo Back to Godhead žurnalą. 1955 he took Vanaprast. 55-aisiais priėmė Vanaprastą. 1966 he started ISKCON. 66 priėmė ISKCON. So we can see he spent a whole lifetime in preparation. Jis praleido visą savo gyvenimą pasiruošime. But that commitment which Prabhupada always had, Bet tas pasiryžimas, pasiaukojimas, kurį Šrila Prabhupada visuomet turėjo, he kept it. išlaikė. He had so many struggles and problems in his family. Jis turėjo daugybę sunkumų savo šeimoje. One of his sons even became mentally retarded and was wandering the streets of Calcutta. Vienas iš jo sūnų, jis išprotėjo ir pradėjo bastytis Kalkutos gatvėmis. And he had financial problems. Jis turėjo finansinių problemų. There were problems in the Gaudiya Math. Buvo problemos Gaudiya Matui. But in every situation, Prabhupada kept that commitment to his guru's instructions. Bet kurioje situacijoje Šrila Prabhupada išlaikė tą pasiaukojimą jo mokytojo nurodymą. And it is this commitment which empowered him to act in the present moment. Ir tai tas būtent pasiaukojimas tiem nurodymam įgalina įveikti tuo metu. So because of his long-term commitment, he knew how to empower any situation. Taigi dėl ilgalaikės tos pasiaukojimo nuotaikos nurodymam jisai He could empower people. Jis galėjo galinti kitus žmonės. And he could make the best use of any situation. Ir galėjo pasinaudoti bet kurią situaciją geriausiu būdu. Once Tamal Krishna Maharaj, he had become a very powerful leader of a program called Radha Damodar. Taigi, Traveling Tamal Krishna Sankirtan. Goswamis jisai tapo
Jisai tapo labai galingų lyderių, rado Ramadaros keliaujančios sankirtanos grupė. In 1975, his team of brahmacharis collected nearly $200,000 and delivered it to Srila Prabhupada. Taigi 75 metais jo keliaujantį tą grupę, jinai surinko $200,000 ir jos paaukojo Šrilai Prabhupadai. And they distributed 250,000 Back to Godhead magazines. Ir jie taip pat išplatino 45 milijonus, 4 milijono Back to Godhead žurnalų. And so many thousands of books. Ir daugybę tūkstančių knygų. And Tamal Krishna Goswami was in Mayapur for the festival. Ir Tamal Krishna Goswami jisai tuo metu buvo Mayapūre festivalyje. And he came to Prabhupada's room. Ir jisai įėjo į Šrilos Prabhupados kambarį. And many leaders were gathered. Ir ten buvo daugybė lyderių. And they were complaining about Tamal Krishna Goswami. Ir jie šiek skundėsi Tamal Krishna Goswami. Strongly. Labai stipriai. And many of the temple presidents were angry. Ir daugybė šventyklos prezidentų labai pyko ant jo. Because he had stolen so many of their devotees from the temple to join his party. Nes jis vogdavo iš atsidavusius iš kitų šventyklų prisijungti prie jo keliaujančios sankirtanos. So Srila Prabhupada was quiet. Ir Šrila Prabhupada jis tiesiog. And he said, "What do you think, Tamal Krishna Goswami?" Ir jis pasakė, ką tu manai, Tamal Krishna? Tamal Krishna Maharaj said, "I don't know, Srila Prabhupada. Maybe I should just go to China." Ir jis atsakė, nežinau, Šrila Prabhupada, gal man tiesiog važiuoti į Kiniją. So it's something like saying, I'll just go to the moon or something. Ir tai maždaug tokiu būdu, kad aš gal tiesiog į Mėnulį keliauju. So then he left. Ir tada jis išėjo. The next morning in Mangalarti, a messenger came from Prabhupada's room to Tamal Krishna Goswami. Ir kitą rytą per Mangalartį atėjo pasiuntinys iš Šrilos Prabhupados kambario pas Tamal Krishna Goswami. And he said, Prabhupada wants to... And actually, before he said anything, Tamal Krishna Goswami understood. Ir prieš iš tikrųjų tam pasiuntiniui, kad nors prieš pradedant kalbėti, Tamal Krishna Goswami suprato, kas bus. He said, "No, I'm not going." Ir jis atsakė, ne, aš nevykstu. And he had in mind, I'm not going to Prabhupada's room. Ir jis turėjo omeny, aš neisiu pas Šrilą Prabhupadą į kambarį. And I'm definitely not going to China. Ir aš tikrai nevyksiu į Because Kiniją. he was... somehow he knew that those words that I spoke, they're going to have some consequences. Nes kažkokiu būdu jis suprato, kad tie žodžiai, kuriuos ištarė tuo metu, jie turės pasiekmes. So, of course, you cannot avoid Prabhupada's order. Be abejo, mes negalime išvengti šios Prabhupados nurodymų. So he ended up going to Prabhupada's room. Taigi jisai vengė eiti pas Šrilą Prabhupadą. He went. Jis nuėjo. He actually, he didn't want to go, but he thought, I have to go. Jis suprato, kad reikia nueiti. So, as soon as he walked in, he said, "Prabhupada, I'm not going." Ir tik tai, kai įžengė į kambarį, jis pasakė, Šrila Prabhupada, aš nevažiuosiu. And Prabhupada said, "You're going to China." Ir Šrila Prabhupada atsakė, sako, tu važiuoji į Kiniją. And Tamal Krishna Goswami said, "Prabhupada, what about my Radha Damodar party?" Ir Tamal Krishna Goswami atsakė, bet Šrila Prabhupada, kaip dėl Radha Damodaros keliaujančios sankirtanos? This is the most successful program for book distribution in the whole world. Tai pati sėkmingiausia knygų platinimo programa visame pasaulyje. If I don't lead it, it will not continue. Jei aš jos nevykdysiu, jinai nesitęs. Book distribution is the most important program. Knygų platinimas svarbiausia programa. This is my service. Tai mano tarnystė. And Prabhupada said, "You think this is your service? Ir Prabhupada atsakė, tu manai tai tavo tarnystė? I take that service away from you." Aš atimu šią tarnystę iš tavęs. And Tamal Krishna was still resisting. Ir Tamal Krishna jisai vis dar prieštaravo, priešgyniavo. Prabhupada said, "I'm your spiritual master. You accept my order." Ir Šrila Prabhupada pasakė, aš tavo dvasinis mokytojas, privalai priimti mano nurodymą. So Tamal Krishna Goswami, and then Guru Kripa was behind. He said, "Prabhupada, if he doesn't go, I can go to China." Ir Guru Kripa buvo šalia ir jis pasakė, Prabhupada, jei jisai nenori, aš galiu važiuoti. And Prabhupada said, "No, this is his mission." Ir Šrila Prabhupada atsakė, ne, tai yra jo misija. So Tamal Krishna Goswami
eventually he gave in. He said, okay, you're right, Srila Prabhupada, I'll go. Taigi Tamal Krishna Gosvamis galų gale pasidavė ir sako, taip, Srila Prabhupada, jūs teisus, o aš važiuoju. He understood that even if I lead this great, amazing, powerful Sankirtan bus party, if it's not for the purpose of pleasing Prabhupada, then it's useless. Ir Tamal Krishna Gosvamis suprato, kad netgi jeigu aš toliau vadovausiu šiam nuostabiam dideliam milžiniškam Sankirtano programai, jeigu nebus skirta Šilos Prabhupados patenkinimui, tai yra tiesiog švaistymas. My real purpose is to actually please my guru. Mano tikslas yra tiesiog patenkinti. And if my going to China pleases Prabhupada, then I'm going to China. Ir jeigu nuvykimas į Kiniją patenkins Šilą Prabhupadą, aš važiuoju į Kiniją. Prabhupada smiled. Ir Šilą Prabhupadą nudžiugo. And then immediately he went out from his room to the roof of that building. Ir jis iš karto išėjo iš kambario ant stogo pastato. Tamal Krishna and Guru Kripa were walking with him. Tamal Krishna, Gosvamis ir Guru Kripa kartu ėjo. And he was telling all of the GBC men and all of the leaders. Ir jis visiems GBC nariam ir kitiem lyderiam. Prabhupada said, our Tamal Krishna Maharaj is going to open up China now. Ir jis pasakė, mūsų Tamal Krishna Gosvamis ketina wish him well on his mission. Atidaryti Kiniją dabar. And they all started cheering and clapping. Ir sako, palinkėkit jiems sėkmės. Ir And visi pradėjo ploti ir sveikinti. It became a very joyful, positive situation. Ir visa situacija tapo labai pozityvia ir labai džiugia. So Prabhupada had this amazing ability to empower the potential of the present, to empower the present moment. Taigi Šrila Prabhupada turėjo šią ypatingą savybę įgalinti akimirkos potencialą. Somehow he made a brilliant solution. Taigi jis matydavo tobulus sprendimus. He satisfied all of the leaders who were complaining. Jis taip pat tam susirinkime patenkino visus lyderius, kurie skundėsi jo. And at the same time he brought actually more glory to Tamal Krishna Goswami. Ir jis netgi tuo pat metu patį Tamal Krishna Goswami jam atnešė daugiau šlovės. So from all sides he created very, very auspicious situation. Taigi iš visų pusių jis sukūrė labai pozityvią situaciją. And he opened up a whole new preaching field. Ir atidarė labai visiškai naują pamokslavimo sferą. Because of this incident, now we have so many devotees in China. Dėl šio incidento mes turime dabar tiek daug atsidavusių Kinijoje. So, in developing our relationship with Krishna, in the association of devotees, taigi, vystant santykius su viešpačiu Krishna ir atsidavusiais, we should be able to appreciate the past. Mes turime išmokti vertinti praeitį. And at the same time empower the present. Ir taip pat įgalinti dabartį. So we remember what has happened, but we carry with us the instructions of the Guru to the present. Taigi mes turim prisiminti, kas įvyko ir atsinešti tos nurodymus gautus iš mokytojo į dabartį. And when a person commits to empowering the potential of the present moment, ir kai žmogus pasiryžta įgalinti šios akimirkos galimybės, that determination, tas pasiryžimas, yes, that empowers him. Įgalina jį. So, thank you very much. Taigi ačiū labai. That's all I wanted to share. Tai viskas, ką aš norėjau pasidalinti. Maybe someone would like to respond by giving any additions or subtractions. Galima lietuviškai perskaityti. Ačiū labai už. Ačiū labai už paskaitą. Neįtikėtina paskaita iš tikrųjų. Labai daug sužinojau ir išgirdau ir labai
labai atliepia tai, ką šnekėjai. Tikrai labai ačiū. Daug iš tikro klausimų, tokių pamastymų, bet nuo pat pradžios man įsiminė apie Narada Munio tą tikėjimą, kaip jisai gavo tą tikėjimą ir matė viską kaip Krišnos malonę, nes jisai bendravo, gavo tą association su išaukštintom asmenybėm. Tai mano klausimas yra, jis matė Krišnos malonę tada visur, iš 5 metų į mamą, jis neturėjo mamos, paliko mamą. Bet kaip mes galim pritaikyti šitą formulę, matyti Krišnos malonę, kaip mum nutinka kažkokie asmeniniai dalykai, kurie mum yra labai brangus ir mes to nesitikim, bet mes teoriškai suprantam, kad paskaitom Bhagavatam, tarkim, suprantam, kad tai yra Krišnos malonė, mes priemam tą nuolankę poziciją, kad vis tiek viskas vyksta dėl to, kad mes tobulėtume dvasiškai, bet viduje mes taip iki galo Krišnos ir nesuprantam. Tiesiog taip kaip ir priemam, kad va tas kažkas ten atsitiko, bet taip ne iki galo. Tai kaip tą padaryti iki galo pasitikėjimą Krišną, kad nebūtų tų abejonių. Apart skaitimo Bhagavatam, apart mūsų visos sadanos ir taip toliau. I can only answer according to my level. Aš galiu atsakyti tik iš savo lygio. For me, I get help from association with more advanced devotees. Aš gaunu tai iš bendravimo su labiau pažengusiais atsidavusiais. So for example, like once I was at the ashram of Trivikram Swami. Pavyzdžiui, kartą aš buvau Trivikrama Swamio ašrame. And was going through a very difficult circumstance. Ir tuo metu labai sudėtingos aplinkybės vyko ten. There was a lot of fighting in the temple where I was. Daugybė konfliktų šventykloje, kurioje. And Trivikram Swami, I suddenly realized he's been chanting Hare Krishna for 50 years. More than 50 years. Staiga aš supratau, kad Trivikrama Swamis jis daugiau nei 50 metų kartoja Hare Krishna. He still goes out on Harinam. Ir jis vis dar išeina į Harinamą. And he's supporting my book distribution. Ir jis skatina platinti knygas. He must have some really amazing realizations. Jis turėtų labai įspūdingų realizacijų. He just looked at, he saw my distress. Ir jis pamatė mano and he said to me, you know, Krishna, he's a little bit playful. Ir jis pasakė, žinai, Krishna yra šiek tiek žaismingas. He has a plan. Jis turi planą. But Krishna is also, he can change his plan. Bet Krishna taip pat gali pakeisti savo planą. And when Krishna wants to do something different, ir kai Krishna nori kažką kitą nuveikti, then we should be able to recognize that. Mes turime išmokti tai atpažinti. And adapt to that new circumstance. Ir prisitaikyti prie tų naujų aplinkybių. So Krishna, he knows our level. Taigi Krishna žino mūsų lygį. And he's not going to create a situation which completely destroys us. Ir jis Prabhupada, he won't create a situation which destroys us. Visiškai mūsų naikins. So Prabhupada said, once Prabhupada was going through a big, how do you call it? It's a big struggle in Juhu, establishing the temple in Juhu. Sykį Šrila Prabhupada bandydamas įkurti šventyklą Juhu, jis turėjo labai didelių sunkumų. And during that time, he said, I sometimes feel discouraged. Ir tuo periodu Šrila Prabhupada išreiškia, kad aš kartais esu, kaip šiandien, motivacija dingsta.
but I never become disappointed. bet aš niekad nenusiviliu. So that when we see how other devotees have adapted to circumstances, Taigi matydami, kaip kiti atsidavę prisitaiko prie aplinkybių, and they just continue on with the simple program of their chanting, taking prasadam and everything. ir jie tiesiog seka savo kartojimą ir prasadą valgyti. And we appreciate that association. Ir jie taip pat vertina tą bendravimą. We thank Krishna every day that we have the association of people who have gone through so many difficulties. Mes dėkojame už bendravimą su atsidavusiais tais, kurie per savo gyvenimą tiek daug sunkumų praėjo. And in their character, it's shining, this faith, this determination, it's shining from them, from inside of them. Jų charakteryje tai tiesiog tai šviečia iš jų, tai spindi jose. We should know that that association is impacting us. Ir mes turime suprasti, kad tas bendravimas iš jų, tai jis mus įtakoja. I mean, I've had association with devotees who at the time I didn't appreciate them. Iš tikrųjų, aš bendravau su tam tikrais atsidavęs, kur tuo metu aš galbūt to neįvertinau. But now after years of separation, I remember them practically every day. Bet dabar, nutolus nuo tų asmenybių, aš jos praktiškai kasdien prisimenu. And I'm just thanking Krishna so much that he gave me that valuable gift. Ir aš tiesiog kasdien dėkoju Krishnai, kad jie suteikė tokias vertingas dovanas. I mean, a person can be a beginning level devotee. Ir atsidavęs gali būti pradedantysis. But if his faith is pure and he believes that my goal is to achieve pure devotion to Krishna, Bet jeigu jo motyvas tyras, įgyti tyrą atsidavimo tarnystę Krishnai, then even his association is extremely desirable. taigi netgi bendravimas su juo yra labai didelė siekiamybė. Narottam Das Thakur, in one song, he says, Taigi Narottam Das Thakura vienoje iš savo dainų he says- sako, I don't care if a person is renounced, living in the forest. man nerūpia, ar žmogus gyvena miške atsižadėjęs, I don't care if the person is living in a home and working a job. ar žmogus gyvena namuose ir dirba darbą. If he loves to chant the name of Gauranga, Jeigu jam patinka tarti Gaurangos vardą, I want his association. aš noriu su juo bendrauti. And Mahaprabhu showed also, I gave the example of Mahaprabhu. Ir Mahaprabhu darė tokį pavyzdį. He showed that real renunciation is not about shaving your head. Jis paaiškino, kad tikras atsižadėjimas nėra tiesiog nusiskusti galvą or leaving the home. ar palikti namus. The real renunciation is to let go of our own ideas and plans. Jis paaiškino, kad tikras atsižadėjimas yra atsisakyti savo idėjų ir planų. Right? He wanted to go to Vrindavan. Sachimanta said, stay in Jagannath Puri. Jis norėjo vykti į Vrindavaną, bet jo mama pasakė jam vyk į Jagannath Puri. And he saw the Lord's hand in that. Ir jis pamatė Dievo ranką tame. So it doesn't mean we can't make any plans. Taigi tai nereiškia, kad mes negalime kurti planų. But if Krishna decides to change something, we should be willing to follow that. Bet jeigu Krishna nuspręs kažką pakeisti, mes turime būti pasiruošę sutikti su tuo. And that comes from seeing devotees who've who have done that. Ir mums ateina tikėjimas į tai, kai mes matome atsidarusius, kurie praėjo tai. Hope that helps. Maybe you have something you'd like to say about that? Hare Krishna. Okay. So, anything else? We can do kirtan if there's no more questions or comments. Welcome, Prabhu. Thank you for coming. Hare Krishna. I have a question, Yeah. and sometimes it is a bit puzzling to understand whether you feel in some way or like you're in some kind of situation because of Krishna's plan, or whether you made like a unwise or just stupid decision and you're in that situation, you know. So how to distinguish whether it's Krishna's plan or whether
like you chose to do this, like because of your like acts. Okay. Tai mano klausimas yra, kad kartais sunku atskirti, kad pavyzdžiui mes kažkokiose situacijose atsiduriam dėl to, kad tai yra Krišnos planas, ar dėl to, kad mes kažkaip pasielgiam, kažkokį tai pasirinkimą padarėm ir tai gal nebuvo pats teisingiausias pasirinkimas. Ir kaip atskirti, ar tai yra būtent kuris variantas. I'll just start on a light note. Taigi aš padėsiu lengva nata. Once Prabhupada was asked a question. Sykį Šilas Prabhupadas paklausė klausimą. How is it that the jiva fell from the spiritual world to here? Kaip taip gali būti, kad džyva nupuolė iš dvasinio dangaus? And Prabhupada said, causeless stupidity. Ir Prabhupada atsakė, kad tai yra nepriežastinis kvailumas. So, actually, the ultimate cause of all of our problems is our causeless unwillingness to serve Krishna. Taigi visų mūsų problemų priežastis yra nepriežastinės nenoras tarnauti Krishnai. So, in order to overcome this sickness, taigi, tam, kad praeiti šią lygos stadiją, kaip we have to learn to, I gave the formula, Prabhupada gives the formula of humble submission. Ir Šrila Prabhupada duoda pavyzdį nuolankaus paklausimo. So he many times quoted verses such as Tad Vijnanartham Evam Guru Bhegachet and Tad Vidhi Pranipatena. Tai Šrila Prabhupada dažnai cituoja šios posmus. And it means that if a person is serious about solving the perplexities and the problems of his life, tai reiškia, kad jeigu žmogus sprendžia savo nesklandumus gyvenime, then he should actually go to the person who can give proper guidance. Taigi tada jisai turi kreiptis pas žmogų, kuris gali tinkamai jį nukreipti. And he should very humbly submit and inquire. Ir jis turėtų labai nuolankiai pasišvęsti jam ir klausinėti jo. So then the way we become disentangled is by following the instructions of Guru and Krishna. Taigi būdas kaip išsinarplioti yra tiesiog tarnauti Guru ir Krishnai. And follow their Ir instructions. sekti jų nurodymus. So in the beginning, a devotee thinks everything revolves around me and Guru. Taigi pradžioje atsidavę mano, kad viskas sukasi aplink mane ir Guru. And the other devotees, they're pretty much in Maya. Ir kiti atsidavę, šiek tiek Majai. And actually, I am the one with the greatest potential. Ir iš tikrųjų aš esu tas su didžiausiu So I'm not speaking about any particular person here. I'm just, my own psychology is like this. Taigi aš nekalbu apie kažką asmeniškai, bet tai yra, aš būnu savo paties psichologas. So, but then gradually we begin to wake up Bet palaipsniui mes prabust and we see that these other people are also wonderful parts of Krishna. ir mes matome, kad kiti žmonės taip pat yra nuostabios Krišnos dalelės. And gradually we begin to see Guru's voice in the words and instructions of other devotees. Ir palaipsniui mes pradedam išgirsti Guru balsą kitų atsidavusių nurodymus. And then that takes us even farther. Ir tai mus nuveda netgi toliau. And gradually we begin to hear the voice of Paramatma. Ir palaipsniui mes pradedam girdėti netgi Paramatmos balsą. And then Krishna's will becomes more and more clear for us. Ir tuomet Krišnos valia tampa vis aiškesnė ir aiškesnė. But until then, we Bet iki- sometimes mistake our mind's demands for Krishna's will. Mistake our minds. We think our mind is speaking. We think the mind is giving us Krishna's will. Bet kartais mes sumaišom ir galvojam, kad mūsų protas tai yra Krišnos valia. Yeah. So, in order
so one has to actually very carefully study Taigi mes turime labai atidžiai studijuoti and keep the mind absorbed in Krishna conscious thoughts. ir laikyti protą pasinėrusi į mintis apie Krišną. So that can be through service, Tai gali būti per tarnystę, that can be through memorizing tai verses, it gali būti per šlokų prisiminimą. can be learning recipes, how to cook, Galima išmokti receptų, So kaip the- gaminti, so many things. daugybę. So in this way, the more the mind is engaged, Tokiu būdu, kuo protas labiau užimtas, then there's less opportunity for speculation. tuo mažiau galimybių spekuliuoti. And then I don't know, does that help? Ar padėjo? Maybe you have something clarification? No. Yeah. Tai tiesiog, ką supratau, kad tai toks palaipsninis procesas, mes dažnai neatskiriam, kas yra mūsų proto mintys, bet mes, kaip jūs sakėt, kad turim tos atskirti dalykus, mes turim tam tikrus, kaip čia pasakyti, filtrus, guru, sadhu, šastrą, ir mes per atsidavusius, per tarnystę mes galim, šiek tiek apsivalom ir palaipsniui mes pradedam išgirst, matyt Krišnos planą. Tai nežinau, taip supratau. Yeah, so in the beginning, just keep it simple. Pradžioj geriausia tiesiog viską paprastai Yeah, žiūrėti. yeah. Okay, anything else? Ar dar kas nors? All right, we have, yes. Norėjau užduoti klausimą. Jūs atsakydamas šitą bhakto klausimą minėjote apie, kad su laiku mes girdime paramatmos balsą, Yeah. kur Krišna sako mums. O kaip atpažinti, kad tai buvo paramatma, nes būna situacijų, kad žmogus kartais ar kokių problemų turi su sveikata mentalinė. Kaip pažinti, kad tai būtent paramatmos balsas, o ne kažkas tai kito? Give me the translation so I don't make a mistake. She asked, reflected on your answer, that sometimes we mistake our mind for Krishna's instruction. So she said, sometimes we think that Paramatma is telling us, but how to identify that it's actually... She said, for example, something. Yeah, for example, people have some mental issues. Mental issues. Yeah, so they can mistakenly think it's Krishna. Oh, okay. Uh-huh. We should, well, actually the stage of hearing Paramatma is a very advanced level. Iš tikrųjų, girdėti Paramatmos balsą yra labai aukštas lygis. And that means that we have a lot of traffic in our mind. Tai reiškia, kad mūsų prote daug veiksmo. There's so much impressions from past activities. Labai daugybė įspūdžių iš praeitos veiklos. Very deep impressions. Labai daugybė gilių įspūdžių. Just like when you have an onion, Lygiai kaip mes turime svogūną, you peel away one layer. mes lupame po vieną sluoksnį. Below that is a fresh layer. Ir po jo kitas šviežias And sluoksnis. Again, you pull it away and there's another Ir layer. vėl lupi, And again, you keep going. ir vis tęsi. So each time we go further in Krishna consciousness, it feels like we've achieved a new level. Taigi, kas visą laiką, kuo mes einam giliau Krišnos sąmonę, mes jaučiamės, kad pasiekėm naują lygį. But we might not see that there's many more levels after that. Bet galbūt mes negalim matyti, kad yra dar daugybė tų sluoksnių likę. And Jai Shishinitai Gaura Chandra Ki Jai. The safest thing to do is to take the instructions of the Guru very seriously. Taigi, saugiausias dalykas, kurį galime padaryti, tai priimti guru nurodymus. That labai means rimtai. You can write them down.
Tai reiškia, kad jūs galite juos susirašyti, You can worship them. jūs galite garbinti You can juos, put them on your wall. jūs galite padėti ant sienos, You can speak about them with others. jūs galite kalbėti apie juos su kitais. So actually, until we are perfect in following our spiritual master, Taigi iš tikrųjų, kol mes nesam pabudi tarnauti dvasiniam mokytojui, we cannot actually hear the voice of mes Paramatma. negalime išgirsti Paramatmos balsą. So it doesn't mean that there's no feeling of inspiration. Tai nereiškia, kad žmogus neturi įkvėpimo jausmo. We can feel inspired to do something for Krishna Mes galbūt esam įsikvėpę nuveikti kažką dėl Krišnos or for the devotees. ar dėl atsidavusių. So that's good. Tai yra gerai. That's good. We should keep that. Mes turime tai We should- išlaikyti. Prabhupada always empowered people who had creative ideas. Šio Prabhupada visuomet įgalindavo tuos, kurie turėjo kūrybinių idėjų. He didn't like so many changes, Jis nemėgdavo daug ką keisti, but he appreciated creative things also. bet jis vertino pozityviai kūrybinės. So when we have inspirations, we should present them to seniors. Taigi, kai mes įsikvėpiam kažkokiam idėjom, mes turim tai pristatyti vyresniesiam. We may have brilliant idea, Galbūt jūs turite idealią idėją, but there should always be that humility, bet visuomet turi būti nuolankumas. and we should present it to the seniors. Ir mes turime tai pristatyti vyresniesiam. Trust and have trust Ir turėti tikėjimą, that they actually have seen more than us. kad jie matė daugiau nei mes. They have gone further than us. Jie nuėjo toliau nei mes. They know the troubles that we have to go through, Jie žino problemas, kurias mes patiriam dabar. and that they are our well-wisher. Ir kad jie yra mūsų mums gerą linkį. So when you find someone like that who has these qualities, Ir kai jūs surasite kažką, kas turi šias savybės, then try to create a relationship. tuomet pasistengit sukurti santykį. And a relationship with commitment is called shiksha. Ir santykis su įsipareigojimu, tai vadinasi šikša. You can take instructions from someone without being committed, Jūs galite priimti nurodymus iš kažko be įsipareigojimų. but if you want to make advancement Bet kai norite padaryti pažangą and eventually hear the voice of Krishna, ir galų galia išgirsti Krišnos balsą, then there should be commitment. tuomet turi būti įsipareigojimas. That even if he tells me that I want this relationship to be committed, Netgi jeigu reikalavimai yra, kad aš noriu, kad šie santykiai būtų su įsipareigojimu. so that can be in normally that comes as diksha relationship. Ir įprastai tai tampa, tai yra dikša įsipareigojimas. So that means taking initiation. Tai reiškia priimti Have you iniciaciją. taken initiation? Ar jūs priėmėte? Okay, so when you have a diksha relationship, you're committed. Taigi, kai jūs turite dikšą iniciaciją, jūs esate Isiparu- įsipareigojęs. And then that means that if the guru says, you pick up my shoes and clean them, Ir jeigu guru pasako, tu paimk mano batus ir išplauk, and you think, no, wait a second, I have so much knowledge that's below my level, ir tu gali galvoti, aš turiu tiek žinių, aš toks intelektualus, tai ne mano įgis. then that's not a disciple. Tai nėra mokinys. So we have to surrender to someone who we believe in, who we trust. Taigi mums reikia pasiaukoti tam, ko mes tikime ir pasitikim. So whatever they say, I will do that. Taigi bet ką, kai jie sakys, aš darysiu. So that when that relationship is strong, Taigi, kai tas santykis toks stiprus, then Krishna reveals himself. tai Krišna jisai apsireiškia pats. Hare Krishna. Hare Krishna. Thank you very much for your attention. Ačiū jau už jūsų dėmesį. All glories to Srila Prabhupada. Savo šlovė šlaiko. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. All glories to Dvidžamani Gaura, Prabhu ki jai.